Praėjusią savaitę Ramunės Piekautaitės gerbėjai turėjo progą išvysti naująją dizainerės kolekciją – ruduo žema 2003-2004. Ramunė kaip visada liko ištikima savo stiliui. Tik ji sugeba pakerėti žiūrovus ramiomis pastelinėmis spalvomis, paslaptingumu ir klasikinė elegancija. Moteris dėvinti Ramunės drabužius atrodo pasitikinti savimi, tačiau švelni ir trapi. Apgaugta minkštais, šiltais, bet plonais audiniais. Vilna, moherių, šilku, trikotažu, kurie tarsi plevena ir laksto moters kūnų. Dizainerė pristatė beveik 200 modelių. Tarp jų nesusakstomi paltai, puspalčiai bei švarkeliai puošti avikailių, ekstravagantiškos striukės, platus megztiniai suknelės, palaidinės vietų įprastų raištelių surišamos mazgais, siauros ir tiesios kelnės. Ramunė Piekautaitė, kaip visada, moteriai siūlo klasikinę baltą ir juodą bei visas natūralias gamtos spalvas, nuo tamsios rudos iki smėlinės, kurios nuteikia ramiam, jaukiam, tačiau nenobodžiam rudeniui. Efektingoms moterims dizainerė siūlo mini, prie kurio derina zomšinius ilgaulius batus kojines, zomšinės pirštinės, o ypač šaltam vakarui siūlo moherio kojines. Dizainerė žino, jog moteris nori puoštis visais metų laikais, tačiau tik jį moka paversti moterį karalienę be pompastikos. Aš norėjau, kad tai nebūtų tradicinis vakarinis drabužis, tokia galbūt prabanga be spindesio. Norėsi, kad tai būtų ir paprasta, ir elegantiška, kad nebūtų per daug komplikuota forma, kad tai būtų patogu dėvėti vakarėlių metu. Kokios mintis tau pačiai kyla, žiūrint savo kolekciją? Džiaugiesi, ar kaip tik vis dar galvoji, kad kažkas dar nepabaigta, kažkas dar nedadaryta? Dažniausiai iškart parodymo metu ir iškart po parodymo matai, kas ne iki galo padaryta. Ne visai taip, gal galima būtų dar kažką tai dadirbti. Bet taip tikriausiai būtų ir sekančią savaitę, ir dar sekančią. Smagu būna po mėnesio, kai jau viską ramiai atsitraukęs peržiūri, matai jau viską, ką padarai gerai ir gerus dalykus ir įdomius. O visų smagiausia būna, kai jau ta kolekcija pasiekia moteris, klientės, kurios perka tos drabužius, kai jau atvažiuoja į butiką kolekciją, tada jau būna svarbiausias ir rimčiausias įvertinimas, kaip klientai reaguoja. Balandžio viduryje vykusioje Rusijos mados savaitėje kolekcija ruduo žema 2003-2004 sulaukė didelio susidomėjimo bei pripažinimo. Ramunė Piekautaitė pelnė garbingą trečią vietą geriausių dizainerių penketuke. Dizainerė prasitarė, jo kolekcijos pristatymas Vilniuje jai daug svarbesnis nei Maskvoje. Vis dėlto, Rusijos mados savaitė – tai tramplinas į uždarą Milano mados pasaulį. Ramunė Piekautaitė kol kas yra vienintelė Baltijos šalių dizainerė, gavusi biletą į Milano mados savaitę, kur lietuviškas vardas puikuosis šalia Gucci, Giorgio Armani, Prada ir kitų garsių mados namų. Kuo tau pačiai ši kolekcija buvo nauja, kitokia nei prieš tai buvusios? Gal ši kolekcija yra nauja to, kad jinai yra šiek tiek mažiau minimalistinė negu kitos iki tol buvusios kolekcijos. Yra daugiau detalių, baigėsi kolekcija ryški raudona spalva. Kurios retai pasitaiko. Ryški spalvų mano kolekcija. Ramunės Piekautaitės kolekcija kvepia 80-ųjų metų stiliumi. Jie atginsta antrojo pasaulinio karo moteris, tvarkingai į viršų su keltais plaukais, pabrėžiančiais jos išskirtinumą, moteriškumą ir eleganciją. Kokį įspūdį jums paliko Piekautaitės kolekcija naujoje? Labai gera. Labai aišku, kad nepaprastai gabi moteris. Puikiai. Ir jos visi pristatyti, tie darbai, kuriuos jį pristatė, jų tiek daug. Tikrai labai skoningi ir labai gražas. Spalvos labai labai gražas, spalvų deriniai. Tikrai labai labai gražu. Nu ir elegancija, aišku, kiekvienai turbūt moteriai tas patinka. Šaunuolė, labai žavu.